Verden Jevo Devo es nostris fantosius vasius. Amen. Lava diena, joius ibutus suiumis. Musu tema šiandien iš laiško Galatams. Atejus laiko pilnatvė, Dievas atsiuntė savo sūnų, gimusi iš moters pavaldų įstatymui. Laikas krikščionių gyvenime. Vienas žinomiausių bažnyčios tėvų, šventasis Augustinas, ketvirtame, penktame gyvenęs, rašė savo išpažinimuose. Taigi, kas yra laikas? Jeigu niekas manęs neklauso, aš žinau, kas tai yra. Bet jei norėčiau klausančiam paaiškinti, nežinau. Norėdami apibrėžti laiko sąvoką, susiderame su joje glūdinčiu slėpiniu. Vis dėlto mes gyvename laike, todėl verta stabtelėti ir susimastyti, ką jį reiškia. Nuo senų senovės žmogus bando suprasti, kas yra laikas. Įvairiuose kultūrose jis suvokiamas skirtingai. Skiriasi taip pat ir laiko skaičiavimo ypatumai. Šiandien vakarietiškos kultūros žmogui laikas yra tarsi dienotvarkė, kurią reikia žūtbūt užpildyti. Sakytume, kad laikas man dovanoja tuščią erdvę ir kurią aš talpinu tai, ką reikia padaryti, įvairius savo užsiėmimus. Aš žinote, kad senovėje žemdirbiai laiką skaičiuodavo pagal tai, kokį žemės plotą galėdavo apdirbti per vieną dieną. Tai yra, laiko skaičiavimo matas jiems buvo laiko tarpsnis, reikalingas norint suarti tam tikrą teritoriją. Nuo saulės stebėjimo perėjome prie rankinių laikrodžių. Šis pasikeitimas sutapo su žmogaus persikraustymu iš kaimo į miestą. Norėdami sužinoti, kiek dabar valandų, nebežiūrime į dangų, bet į laikrodį. Aš šiandien galbūt dažniau į mobilių telefoną. Industrializacija ir technologijos mums leidžia nebeskirti dienos nuo nakties. Diena mums nebebūtinai reiškia šviesųjį paros metą, bet laiką skirtą darbui ir užsiėmimams. Dienos vis ilgėja, laikrodis mums nurodo, kada jos prasideda ir baigiasi. Dienos ritmas vis greitėja. Per praeitą šimtmetį laiko sąvoka gerokai pasikeitė. Mes gyvename 25 metais ilgiau negu mūsų protėviai. Miegame 2,5 valandos mažiau. Gyvename ilgiau. Mūsų dienos ilgesnės nei anksčiau. Pavyzdžiui, 1914 metais 40% dienos laiko būdavo skirta darbui. Tuo metu 2014 vos 12%, tačiau 30% darbingo amžiaus žmonių dirba vakarais, naktimis ar savaitgaliais. Šiandien per vieną dieną mes nuveikame 5 kartus daugiau dalykų nei prieš 30 metų. Šiuo mokymu norėčiau atskirti ir paaiškinti keletą sąvokų. Ir jūs pakviesti pamastyti apie laiką. Galbūt nesužinosite nieko ypatingai naujo, bet svarbiausia yra tiesiog sustoti ir susimastyti, kaip šie mano žodžiai maitina jūsų pamastymus asmeniškai ir poroje, ir kaip tai jūsų šeimą ir jūsų meilę veda link vaisingų sprendimų. Pirmas punktas. Objektyvus ir subjektyvus laikas. Kaip suprasti ir atsiskirti šias dvi sąvokas? Laikas savajame neegzistuoja.
Is privalo tureti rishi sutam tikru ivikyu veksmu susitikimu. Ka vadiname objektivu leiku. Te ira leikas, kuri galime sužinoti pažvelge į laikrodį ar telefoną. Te leikas, kuriam turime paklusti, jei norime ramiai sugyventi su kitais, prisitaikyti visuomenėje. Tai laikas chronos, bėgantis laikas, į kurį aš bandau sutalpinti visus savo užsiėmimus, visą, ką turiu padaryti. Chronos yra matuojamas laikas. Tai 24 paros valandos, kurias sudaro 1440 minučių. Per metus prabėga 8760 valandų arba 525 600 minučių. Sekundes šį kartą praleisiu. Šį laiką sąlygoja Žemės sukimasis aplink savo ašį ir jis mums yra svarbus, nes kaip kitaip galėtume susitikti, gyventi kartu, orientuotis ir apskritai susigaudyti, jei šis visiems vienodas laiko skaičiavimas neegzistuotų. Apie chronos užtenka pasakyti, kad tai astronominis reiškinys ir kad jis mums padeda sugyventi. Tačiau šiandien mus labiau domina subjektyvusis laikas. Subjektyviuoju vadinamas laikas yra patiriamas psichologiškai, emociškai. Jį suvokiame klausdami savęs, kaip jį jaučiu, kaip jį išgyvenu, kokias emocijas jis man sukelia. Pavyzdžiui, prisiminkite savo sužadėtuvių laikus. Belaukiant mylimojo, mylimosios laikas atrodo be galo ilgas, bet būnant kartu laikas prabėga taip greitai. Kai darome, kas mums patinka, laikas bėga greitai. O kai dirbame kažką sunkaus ar nemalonaus, jis tarsi sustoja. Kai laukiame ko nors ir kai negalime užmigti, laikas mums atrodo taip ilgas. Iš šių konkrečių kasdienių pavyzdžių galime suprasti, kad laikas mums bėga lėtai arba greitai, priklausomai nuo to, ko esame ir ką išgyvename. Džiaugsmo akimirkos prabėga greitai, tačiau nelaimės ar skausmus mums atrodo nesibaigiantys. Prisimenu, kai man buvo 16 metų, mano tėtis po 3 lygos mėnesių mirė nuo vėžio ir aš tuomet pasakiau, kaip greitai prabėgo tie 16 metų su tėčiu. Taip, meilės ir mirties patirtis mums parodo, kad laikas bėga labai greitai. Taigi, bėgant laikui, kas išlieka? Antras punktas - ciklinis laikas ir linijinis laikas. Kuo skiriasi ciklinis ir linijinis laikai? Ankstyvosiuose kultūrose laiko koncepcija buvo ciklinė. Laikas nuolatos grįžta, tarsi sukasi ratu. Saulė kyla ir leidžiasi. Po pilnaties kaskart stoja jaunatis. Diena keičia naktį, naktis dieną. Šie reiškiniai nekinta ir neturi kitokio tikslo, kaip tik kartotis. Apie tai mums kalba Koheleto knygos pirmasis skyrius. Kas buvo, tas vėl bus. Kas įvyko, tai vėl įvyks. Po saulė nieko nėra nauja. Kartais apie kokį nors dalykų sakoma: žiūrėk, tai šis tas nauja. Betgi tas dalykas jau buvo šimtmečiais prieš mus. Pranašai savo ruoštų įspėja savo tautiečius dėl ciklinio laiko suvokimo.
Je parodo kad laikas turi tikslą. Pavyzdžiui, Izaijo knygos 65 skyriuje rašoma: Štai aš jau kuriu naują dangų ir naują žemę. Džiaukitės ir linksminkitės amžinai tuo, ką aš kuriu. Štai aš kuriu Jeruzalę džiaugsmu, o jos žmonės linksmybė. Kai žvelgiame į Biblijos visumą, nuo Izraelio tautos šventosios istorijos iki Jėzaus gimimo, suvokiame, kad viešpats nori mus vesti link susitikimo su juo, link tikslo. Biblija mums pristato linijinę laiko sampratą nuo alfos iki omegos, nuo pasaulio sukūrimo iki eschatologijos laikų pabaigos. Liturgija mums padeda susieti ciklinę ir linijinę laiko sampratas. Galime sakyti, kad laikas yra tarsi spiralės formos, dalykai kartojasi, tačiau einama vis gilyn. Tai mus atveda prie trečiosios mokymo dalies. Dievo laikas ir Jėzaus laikas. Biblijoje ir apskritai bažnyčioje apie laiką kalbama labai įvairiai. Biblijoje rašoma: viskam yra savo laikas. Jo valanda dar neatėjo. 7 dienos, 40 metų, 1000 metų, per amžių amžius. Šie bibliniai posakiai prigijo kasdieninėje kalboje. Laikų pabaigą vadiname eschatologija. Krikščioniui laikas turi pabaigą. Mes keliaujame laikų pabaigos link. Kai jam bus visa pajungta, tuomet ir pats sūnus nusilenks tam, kuris buvo viską jam pajungęs, kad Dievas būtų viskas visame kame, sako Šventasis Paulius pirmame laiške korintiečiams. Bažnyčia tai žmonės gyvenantys laikimu. Laukiame Jėzaus sugrįžimo, prisikėlimo iš numirusių, paskutiniojo teismo. Mums, katalikams, liturginis laikas yra labai svarbus. Jis prasideda pirmąjį Advento sekmadienį ir baigiasi paskutinę liturginių metų savaitę. 34 savaitė, kuri prasideda Kristaus Karaliaus iškilme. Metus pradedame Mesijo laukimu, kuris mus suartina su žydų tauta. Vėliau keliaujame per visus Jėzaus gyvenimo slėpinius, kad galiausiai pabaigtume liturginius metus Dievo garbėje su Kristumi Karaliumi, sėdinčiu Tėvo dešinėje. Pereiname nuo alfos iki omegos, nuo laukimo į išsipildymą. Taigi, liturginiai metai tikinčiuosius maitina ir veda asmeniškai poroje su šeima ir su visa bažnyčia. Jie žinoma neužgočia civilinių metų, mokslo metų, ūkio ar dar kitokių metų, bet jiems suteikia gilią prasmę, žvelgiant tikinčiojo akimis. Dievas amžinasis nėra pavaldus laikui. Jis sukūrė laiką kaip savo meilės išraišką, kurią norėjo su mumis pasidalinti. Žmogiškosios laisvės slėpinys taip pat neabejotinai susijęs su laiku. Tačiau Dievas, pasirinkdamas įsikūnyti, priėmė žmogišką laiką. Jis sutiko būti pavaldus laiko slėpiniui, kuris artimas ir sukūrimo slėpiniui. Jis gimė kaip vaikas, mirė suaugęs, bėgant laikui augo, gyveno žmogišką gyvenimą, kurį įprasmino dovanodamas save iš meilės iki galo.
Mūsų Dievas yra sandoras Dievas, Dievas, kuris įsipareigoja žmogui. Jis yra pažado Dievas, duoto Abraomui. Ir šis pažadas buvo atnaujintas per Jėzų ir dvasios dovaną. Kiekvieno iš mūsų gyvenimuose Dievas duoda pažadą. Kad šis pažadas galėtų išsipildyti, reikia laiko, kantrybės, vilties. Evangelijoje matome, kad Jėzus neatrodo įsitempęs, jam netrūksta laiko, jis ramiai gyvena dabartyje, dalyvauja įvykiuose, sustoja, pavyzdžiui, įsigydyti kraujoplūdžiu sergančios moters arba leidžiasi netikėtai sutrukdomas. Kai su mokiniais atplaukęs iki kito kranto, pamato čia susirinkusią didelį minią ir ima jos mokyti. Atrodo, kad jam laikas yra bendravimas. Laikas egzistuoja kurti ir dalyvauti bendrystėje su tėvo valia ir su visa žmonija, su kiekvienu žmogumi. Svarbus momentas, kai Jėzus mus kviečia gyventi šiandieną. Jis byloja, nesisielokite ir neklausinėkite, ką valgysime, arba ką gersime, arba kuo vilkėsime. Visų tų dalykų vaikosi pagonys. Jūsų dangiškasis tėvas juk žino, kad viso to jums reikia. Jūs pirmiausia ieškokite Dievo karalystės ir jo teisumo, o visa tai bus jums pridėta. Taigi, nesirūpinkite rytdiena, nes rytojus pats pasirūpins savimi. Kiekvienai dienai gana savo vargo. Jėzui dabartis turi prasmę ryšyje su amžinybe. Nes ji yra mūsų kelionės laikė tikslas. Esamasis laikas jam yra priemonė, erdvė įgyvendinti tėvo valią, išganimo planą, išgelbėti visus žmonės. Laikas yra Dievo kantrybės išraiška, Dievo laukimas, jo gailestingumas. Vis dar laikas atsiversti. Kai kuriuose palyginimuose aiškiai matome, kaip viešpats suteikia laiko atsiversti, suteikia laiko vaisių neduodančiam figmedžiui, neleidžia jo nukirsti. Apsukrusis prievaizdas, gudriai pasinaudojęs jam likusiu laiku, galėjo pasirūpinti savo ateitimi prieš atleidžiant iš tarnybos. Sūnus, kuris atsako ne savo tėvui, tačiau paskui persigalvoja ir atlieka jo valią. Kvietimas susitaikyti dar kelyje prieš ateinant pas teisėją. Palyginime apie vynuogyno darbininkus, įdarbintus likus valandai iki darbo pabaigos, matome, kad laikas Evangelijoje skaičiuojamas neįprastai darbininkams, atlyginama neatsižvelgiant į darbo laiką. Ketvirtas punktas - Chronos ir Kairos. Ką reiškia Chronos ir Kairos? Abu šie žodžiai kilę iš graikų kalbos. Mums padeda suprasti mūsų santykį su laiku. Kairos reiškia malonės metą, palankų metą, o chronos nusako įvykių kaitą. Kairos Biblijoje yra Dievo pasirinktas metas įgyvendinti savo planus. Tai ypatingas viešpaties veikimo momentas, malonės metas. Amžinybėje Dievas nepažįsta, nesinaudoja chronos laiko, kuris bėga ir teisėsi, bet gyvena kairos laiku, kuris yra būtent tie momentai, kai Dievas dalyvoja žmogaus laike.
Štej, kep Jezus sprade da savo pirmaja pamoksla evangelio je pagal morku. Pirma mes kiruje. Atejo i vigdimo metas, kairos metas. Dievo karaliste čepat. Žodis kairos nojajame testamente pasikartoja 86 kartus ir nurodo tam tikrą momentą, sezoną, ypač derliaus nuėmimą. Jono Evangelijos 7 skyriuje Jėzus pabrėžia skirtumą tarp jo asmeninės valandos ir jo mokinių laiko. Jo kairos dar neatėjo, tačiau mokiniams visada tinkamas metas. Šventasis Paulius kalba apie kairos 2 laiške korintiečiams. Štai dabar palankus metas, kairos. Štai dabar išganimo diena. Šis skirtumas mus kviečia kartais palikti Chronos. Krono vardu greikų mitologijoje buvo vadinamas dievas, kuris rydavo viską, kas tik prieš jį pasirodydavo. Ir iš tiesų, jei gyvename vien tik Chronos laiku, neišvengiame išseksime, nes nuolatos bėgsime nuo vieno užsiemimo prie kito. Vakare einame miegoti, padarome maždaug viską, ką reikėjo padaryti. Tačiau iš ryto vėl laukia krūva darbų, tai praleidžiama dienas svajodami apie savaitgalį, o savaitgaliui atejus suprantame, kad numatėme per daug užsiemimų. Ir taip toliau. Laikas mums ryja. Valgo. Šis laikas, žinoma, mums yra naudingas, nes jo dėka mums darbai ir užsiėmimai keičia vienas kitą. Tačiau nepamirškime, kad mūsų gyvenimams pilnatvė atneša būtent kairos momentai, malonės akimirkos. Ir šios malonės akimirkos yra nekas kita, kaip susitikimai su Dievu. Galime savęs paklausti, ar šiandien, šią savaitę, šį mėnesį, šias metais ir apskritai mano šiandienos gyvenime aš esu atviras malonės akimirkoms su Viešpačiu. Ir kaip? Galbūt savo kambaryje ar namuose, galbūt su bendruomenė, galbūt bažnyčioje. Galbūt maldos grupėje. Tačiau malonės akimirkų galime patirti ne tik su Viešpačiu, jos skirtos ir meilės ryšių stiprinimui ir ypač jūsų poros meilės puoselėjimui. Gyvenant poroje turime daug palankių momentų. Tačiau dažnai dėl Chronos įtakos mes nepastebime šio malonės akimirkų. Štai kodėl svarbu nuspręsti skirti tam laiko. Tai reiškia įrašyti į savo dienotvarkę susitikimus su savo susituokimu kasdien, bent 15 minučių, kartą per savaitę, praleistą vakarą kartu, kartą per mėnesį, praleistą visą dieną kartu, o kartą per metus, savaitę. Galbūt tai atrodo sunkiai įgyvendinama, tačiau tiesiog pasiimkite savo kalendorius ir pažymėkite šios susitikimus, kad tai būtų jų kasdienybės pamatas. Šie momentai mums padeda nepamiršti, kodėl esame kartu, sugrįžti į santuokos sakramento pamatą ir prasmę. Kaip mes save dovanojame vienas kitam? Kaip mes dovanojame save vaikams, kaip priimame save per vienas kitą. Būtent čia slypi skirtumas tarp logistikos ir santykio. Kasdieniame gyvenime praleidžiame labai daug laiko galvodami, kaip suorganizuoti, suderinti vaikų užsiėmimus, savo darbus, asmeninius ar šeimos reikalus. Užsiėmimų gausa mus verčia mąstyti logistiškai,
Teira tiesok organizuoti kasdienybė. Užsiėmimai, darbas, mokykla, išvykos. Tačiau jie gyvename tik logistika, meilė užgesta. Santuoka nėra logistikos ekspertų verslo įmonė. Tai įsipareigojimas meilės santykiams visame kame, visuose situacijose. Nuolatos esame kviečiami pereiti nuo logistikos į meilę grįstą santykį. Mūsų gyvenimo pagunda ir pavojus yra gyventi nuolatos galvojant apie tai, ką dar reikės padaryti ir pamiršti tiesiog būti čia ir dabar. Mėgautis dabarties momentu. Logistika mums kainuoja daug laiko, bet ji negali būti esminė santykio kūrime. Kad susitikimas būtų gilus, reikia praleisti laiko veltui kartu. Išvertus iš prancūzų kalbos, pažodžiui švestiti laiką kartu. Tai puikiai žinome, bet mums reikia nuolatos prisiminti, kad santykis, kuriamas leidžiant laiką kartu, labai paprastai nebūtina nuveikti kažką ypatingo, tiesiog būti kartu. Tai tiek pat svarbu ir gyvenant bendruomenėje. Taip pat kartais pabūti kartu viešpaties akivaizdoje. Tai gali būti ir užsiėmimas kartu, arba pasyvus pabuvimas. Kartais tokį laiko švestimą kartu galima vadinti būtinybė atsisėsti ir pasikalbėti. Pasirinkti kalbėtis, klausytis vienas kito, susitaikyti iš naujo uždegti. Atgaivinti mumyse tai, dėl ko mes nusprendėme įsipareigoti kartu santuokos sakramente. Įdomu tai, kad ši, sakytume, veltui leidžiamo laiko patirtis mums padės dar geriau organizuoti logistinius šeimos reikalus. Mums gali atrodyti sudėtinga rasti tam laiko, nes laukia tiek darbų. Tačiau čia slėpi paradoksas. Jei randame laiko vienas kitam, kasdieninė logistika taps paprastesnė. Nebus nešama pagrįsta mūsų puoselėjama meilė. Kuomet mūsų santykio pagrindas yra nuolatos atnaujinimas, kuomet mes stengiamės gyventi santuokos sakramento malonę, tai yra pasižadėjimą prieš Dievą. Ištikimybė, gerumą, meilė visam gyvenimui. Tuomet kasdienybė tampa lengvesnė, nors joje visada bus prieštaravimų ar sunkumų. Štai kodėl svarbu praleisti laiko kartu veltui, neveikiant nieko ypatingo. Nebūtina laukti atostogų, kad būtumėte laimingi kartu. Prasideda advento laikas, laukimo laikas. Verta žinoti, kad laukimas gali būti pagoniškas ir krikščioniškas. Pagoniškasis arba pasaulietinis laukimas mus atitraukia nuo šiandieninės realybės ir mus nukreipia į idilišką ir hipotetinę ateitį. Pavyzdžiui, laukiu, kada gausiu algą. Ir nusipirksiu norimą daiktą. Laukiu, kada išsimokėsiu skolą, kada užaugs vaikai, kada išeisiu į pensiją, kada mano vyras, mano žmona pasikeis, kada mano uošvienė išsikraustys. Toks laukimas mus atitraukia nuo dabartinio momento. Ir mus skatina gyventi įsivaizduojamai geresnėje ateityje. Jis mus verčia gyventi belaukiant, kol tai ir tai atsitiks. Gyvenamas pasaulietišku laiku, rizikuoju prasilenkti su mane lankančia viešpaties malone, būtent šiandien,
One si vezdvojaju moje atetije. Bažnyčia per sacramentus asmenine arbendra malda mus kviečia iš naujo atrasti laukimą, kuris įsišaknija mūsų dabartyje ir yra artimas vilties savokai. Tai mus moko pilnai išgyventi šiandieną, nes žinome, tikime, kad viešpats ruošia rytojų ir mums padės jį priimti. Krikščioniškasis laukimas mus neatitraukia nuo dabarties, bet kaip tik padeda mums jų pilnatei gyventi. Per šį adventą esame kviečiami atpažinti malonės akimirkas mūsų gyvenimuose. Jėzus verkė dėl Jeruzalės. O ką tu šiandien suprastum, byloja, kas to atneša ramybė? Deja, tai paslėpta nuo tavo akių. Tavo priešai nepaliks tavyje akmens ant akmens, nes tu nepažinai savo aplankimo meto kairos. Dievo žodžio ištrauka, kurią pasirinkome šio savaitgalio temai, taip pat mums sako, atėjus laiko pilnatvė, Dievas atsiuntė savo sūnų, gimusi iš moters, pavaldų įstatymui. Ar mes atpažįstame ir priimame šią laikų pilnatvę, kad galėtume priimti Jėzaus ateimą, kad galėtume atsiverti santykui su savo susituoktiniu ir su Dievu. Dievas atėjo pas mus, nes tam buvo atėjęs metas. Jis nebelaukė dar tūkstančio metų. Tad galime pasitikėti viešpaties apsireiškimu visos žmonijos ir mūsų asmeninėje istorijoje. Gyventi reiškia planuoti. Tačiau turime pripažinti, kad retai įvykiai klostosi kaip suplanavome. Tai mus nervina ir kuria įtampą. Turime būti kantrus, kai taip atsitinka. Nepamirškime, kad Dievas yra su mumis ne tik paguodos metu, bet ir išbandymo metu. Įsišaknykime nepajudinamame tikėjime, kad Dievas mus myli ir negandose, ir nelaimėje. Pabaiga. Laiko dovana - atsiskirti tai, kas skubu, nuo to, kas svarbu. Dovanoti laiko. Skirti laiko. Švaistyti laiką. Visi šie posakiai rodo, kad žmogus jaučiasi laiko savininku. Čia mano laikas. Vis dėlto laikas yra dovana. Aš juo gyvenu, nes jis man yra dovanotas. Laikas šiandien tampa retenybė, tačiau jei jį priimu kaip Dievo dovaną, tuomet galėsiu pats jį dovanoti su meile. Turime išsivaduoti iš mito, kad norint gyventi pilnavertį, vaisingą gyvenimą, reikia daug daryti. Atvirkščiai, jei darome mažiau, gebame tikrai dalyvauti tame, ką darome. Dėl to turime pagalvoti ir nuspręsti, kokie yra mano prioritetai. Svarbu laiką paskirstyti atidžiai. Paskirstyti savo laiką reiškia susidėlioti savo pasirinkimus ir prioritetus. Sakoma, kad norint įveikti 40-mečio krizę, kitaip vadinamą vidurio amžiaus krizę, reikia pereiti iš daugiau į giliau. Taigi, nuo daugiau prie mažiau, bet tas mažiau gali būti giliau. Taip pat galėtume sakyti, kad tai proga pereiti nuo daryti prie būti. Mažiau susikoncentruoti į priemonės, bet daugiau į asmenis. Mažiau žiūrėti kaip, bet labiau kodėl ir dėl ko. Tenka atsisakyti įvairovės, bet priimti džiaugsmą gyventi giliau yra prasmingiau.
Seni žmonės daro nedaug dalykų, bet jų įtaka yra labai didelė. Ar mes neturime laiko, ar mes tiesiog neskiriame laiko? Norėčiau pabaigti mokymą kalbėdamas apie tai, kai atskirti svarbius dalykus nuo skubių. Po to jūsų lauks praktinė užduotis šia tema. Advento laikotarpis mums bus proga apmastyti tai. Galime suskirstyti tai, ką turime padaryti į keturias grupės. Tai mums padės pasirinkti ir gyventi ramiau. Skirtingas grupės galime pavadinti pagal svarbą ir skubą. Tai, kas neskubu ir nesvarbu, tai, kas skubu, bet nesvarbu, tai, kas neskubu, bet svarbu, ir tai, kas skubu ir svarbu. Šios keturios grupės gali mums padėti nuspręsti, ką mes turime padaryti šiandien, šią savaitę, šį mėnesį, šiais metais. Siūlau šią praktinę užduotį atlikti poroje. Pasiimkite popieriaus lapą ir įvardinkite bei surašykite viską, ką turite padaryti, ką norėtumėte nuveikti poroje kartu su visa šeima. Skirkite laiko pagalvoti ir surašyti. Po to pamėginkite suskirstyti visą tai į keturias grupės. Kas yra neskubu ir nesvarbu? Kas yra skubu, bet nesvarbu? Kas yra neskubu, bet svarbu? Ir galiausiai, kas yra ir skubu, ir svarbu? Galbūt tai bus persikraustymas. Lauktas jau seniai, kad turėtumėte daugiau vietos. Galbūt savaitgalis dviese, kad galėtumėte pailsėti ir atgaivinti meilės liepsną vienas kitam. Galbūt tam tikri vaikų poreikiai. Atlikę šią užduotį ir žvelgdami į popieriaus lapą, pamatysite, kad turite puikų planą, ką norėtumėte nuveikti. Po to kartu poroje skirkite laiko maldai, paveskite viešpačiui visus savo planus ir prašykite jo malonės nepamesti iš akių svarbiausių dalykų ir gebėti juos atskirti nuo skubių. Paveskite visą tai jam pasitikėdami, prašydami švento Juozapo ir šventosios šeimos užtarimo. Padėkite šį lapą savo maldos kampe. Ir vis sugrįžkite prie jo, nuolat pavesdami su pasitikėjimu viešpačiu visą tai, kas yra svarbu jūsų šeimai, jūsų porai. Šis užsiėmimas tai bus proga skirti laiko dialogui poroje, įvardyti savo rūpesčius ir troškimus, savo poreikius. Taigi, mūsų gyvenimuose yra daug skubių reikalų. Bet nelabai daug tikrai svarbu. Taigi, rūpinamiesi tuo, kas svarbu, mes suteikame prasmes ir nešame vaisių viešpatyje. Kai mūsų veikla mums yra prasminga, nesunku turėti tam energijos ir jėgų, nes žinome, kad kuriame. Kitas pasiūlymas dialogui poroje - prisiminti vieną ar kitą situaciją jūsų šeimos gyvenime. Kuomet jūs sustojote ir skyrėte laiko priimti sprendimui, ko jums galbūt teko atsisakyti ir kaip jūsų meilė galėjo augti per tai. Savo mokymą pradėjo Šventojo Augustino citata, pabaigsiu taip pat su juo. Jūs sakote, kad dabar laikai blogi, bet būkite patys geresni ir laikai jums bus geresni. Jūs patys esate laikas. Ačiū už kantrybę, ačiū, kad skirite laiko mane išklausyti. Pamastykite, kaip šie žodžiai eidį gyvena jumise ir pasidalinkite kartu, kad šis mokymas gali atnešti jūsų konkretų šiandienos gyvenimą. Ačiū, kad esate, meldžiamės už jūs, te laimina jūs viešpats. Iki, sudie.